Draugas kaimynui pasakoja, reiškia, sako, įsivaizduoji vakar pareinu namo. Žmona taip keistai, kažkaip išsirengus, žinai, iki apatinių, čia stanikas, toks hipiūrinis, žinai, čia kažkoks korsetas, žinai, jis užšniu. Prieina prie manęs, taip už taip, biškiu, jinai taip erotiškų tokių balsų sako, o, Petrai, ne, surišk mane, įdary, ką nori. Nu, tai ką tu, nu, kaip aš, nu, surišau. Ir čia jau žvejot.